Kauno miestas šiąnakt nemiegojo. Rudenėjantį laispildę kauniečių ir miesto svečių, kurie nenorėjo praleisti progos pasienės sienoje atliekamos muzikos, aplankyti parodas, išbandyti įvairias atrakcijas. Mes nesimatėme visą vasarą. Štai Kauno naktis mus suvedė. Kauno naktis pačios kaip ir fainai, jo. Tai dar, ačiū Dievui, geras oras, galima būti. Jo, tas gerai. Kaip neįdė pats laiką? Puikiai, va kavos nusipirkom politą, šokam, klausom muzikos, lakstam visur. Kauno siekia atgaivinti priblėsusį miesto kultūrinį gyvenimą. Visi renginiai Laisvės alėjoje, Rotušės, Vienybės ir Nepriklausomybės aikštėse buvo nemokami. Kauno naktyse norintis galėjo atrasti praktinės naudos, iškeisti jau pabodusius drabužius į kitus. Daug atnešėm. Pavyzdžiui. Ir mėgstukų, ir tai, mėgstukai, ir kostiumėliai, sijonas. O randat kažką tinkamo? Radom. Kiek atsinešim, tiek radom. Didelio susidomėjimo sulaukė blondinių rankų lenkimo varžybos. Aš esu menininkė, iš Kauno dailės gimnazijos. Jūs nekenčiausia! Riešas iš treniruotas, viešant, tapant. Tiesa, kai kur Laisvės alėja apšvietė tik mėnulio šviesa, mat dėl gedimo neveikė žibintai. Tačiau incidentų esą neužfiksuota. Kauno naktis rengėjai planavo rugsėjo 4-ąją, tačiau savivaldybė nedavė leidimo. Miesto valdžia tuomet tikino, kad tai nesusijęs su škotų futbolo sirgalių viešnage. Esą organizatoriai laiku nepateikė visų dokumentų. Reporterė Monika Petkevičiūtė, Kaunas.